Sveiki, gerbėmiai. 26.2024 metų savaitė ir 26. mūsų susitikimas. Prieš savaitę mes kalbėjome apie Birželio sukilimą ir paminėjome majorą Bulvičių. 21. Birželio šiais metais Lietuvos vyriausybės rūmose buvo konferencija Visuotinė gynyba, kultūros ir švietimo vaidmuo. Aš buvau vienas iš prisidėjusių prie organizavimo ir moderavau labai gražią diskusiją su vienu daktaru ir dviem profesoriais. Bet iš 7 pasisakiusių 4 buvo paminėję Bulvičių. Tai aš noriu paskaityti vieną citatą. Pagal visuotinio karo teoriją, čia Bulvičius, šitoks pagrindinis smūgis, apie kokį pagrindinį smūgį šneka? Šneka apie tankus, manevrą.